Tai vat, turime leidžiančią vairo kolonėlę. Čia pilna guma tepalo. Ir turim kolonėlės rem komplektą. Iš bijos pasiėmėm, atsiuntė iš Lietuvos. Tai bandysim patys perrengti. Nes tiesiog nėra, kad pigiai kainuoja, jeigu nuvežti restauruoti. Ir neaišku, kaip ten atrestauruos, nes visokių nuomonių visur pilna. O pasižiūrėjau, kad čia nėra kažkokios stebuklų pačiam persirinkti. Tai blogiausio atveju gali būti štokas subražytis ir reikėti įkeis, bet žiūrėjau, lygtais yra pirkti ten apie 30 eurų, naujas kainuoja, tai žodžiu, žiūrėsim, tiesiog pabandykime. Na kągi, turime vairo klonėlę ir bandysim kažką tai čia gero padaryti. Pradžioje aišku išardom, tai principe viską reikia išardyti. Tai čia turim guminius žiedelius ant vamzdelių. Ir jo, reiškia turėtų būti jie komplekte. Jeigu nebus, tai tiesiog reiks naujų sudėti. Aišku, problema mūsų buvo ne ten, problema buvo, kad leidau pro šitą galą tepalą. Čia matau, kad biškį iš to, kas turi kažkokio lygio korozijos, bet, nu ką, tikėkimės čia gal nieko baisaus. Ir šiaip jinai neleido, paskui leido stipriai, tada vėl mažiau leido. Žodžiu, žiūrėsim. Taigi turim čia du guoliukus, vienas čia, kitas čia stovi šitam. Ne vieno iš jų nekeisim, vienas dalykas tai jie yra geri, o kitas dalykas tai jie čia tiek sukimuose mato, kad čia aš nežinau ką daryt, kad jie subirėtų ir iš viso sugestų. Aišku, žemės ir nepadėtų, bet čia žemė jokių nebuvo. Ir taip pat dar čia vienas guoliukas. Viskas šiais gerai. Dauguma keičia juos, bet aš nelabai matau prasmės. Tai čia aišku visos tarpinėlės keisis. Čia riebokšliukas ant šito gabaliuko, o čia iš čia. Tai jisai, nu žodžiu, dabar neimsim, bet tiesiog čia tas nusėjama, išsipresuoja riebokšlis. Tada čia mandžetukas vat iš lauko. Nors ir pas mus leido ne čia, bet aišku faktas, kad reikia sudėti naujas tarpinis. Tai reikės paskui susilyginti dar, ar viską turim ko reikia, bet pagal modelį turėtų būti viskas ko reikia. Dabar turėtumėm turėti čia mes tokį fiksatoriuką, kurį reikia išimti. Tai čia mums prireiks atsuktuvėlių. Būtų tikrai patogiau įsisukti varstotą, bet pabandysim taip. Tas biškį pasislenka lygtais. Šito, kas galėtų būti šitaip ir prieima, turėtumėm. Turime tokį vaizdelį. Gaidžiukas. Dar vienas dalykas. Prieš ištraukiant štoką, reikia šitą atsukti. Čia kaip ir kolonėlės įvarža reguliuojasi, kad nebūtų laisvumų vairų. Aišku, laisvumas vairų atsiranda ir kai išdyla dantratis šitas arba štoko. Ir čia kadangi yra spiruoklė, tai kompensuoja visada tą laisvumą. Ir šiaip neturėtų nieko čia reikėti reguliuoti. Taip, dabar šitas gaidžiukas turi išsitraukti lauk.
Čia tarpinėlę turim dar. Dabar galim ištraukti štokelį. Na va, ir praktiškai kolonėlį pilnai išardyta. Tai čia aišku yra dar ten riebokšlis toksai maždaug ties šitą vietą. Ir ten dar yra riebokšlis maždaug ties šitą vietą. Kad neleistų tepalo, reiškia, į tą pusę. Ir kitas riebokšlis yra šičia, kuris mum ir leido. Tai vidui šito riebokšliukas ir čia dar mandžetukas. Neaišku, kas čia mums leido, bet esmė, kad kažkas tai vat šitam dalyke. Čia pasižiūrėjus iš to, ką nuvyra, čia tų paakėjimų tokių nelabai malonių. Tai greičiausiai pažeidė tą mūsų riebokšliuką, šitas parudėjimas, ir pradėjo leisti. Reikės atpoliruoti ir aš manau, kad gal ir bus čia viskas gerai. Tai va, to kolonėlį stiprinimą savo daro, įleidžiant tepalą arba į šitą pusę, arba į šitą pusę. Jeigu čia leidžia tepalą, tai tada tepalas bando kažkur tai pasklis trauktis ir jisai stumia štoką į tą pusę. O čia tai visas vaštuvynas stovi šitoje vietoje ir čia dar yra integruotas toksai kaip torsionas, kurio pagalba tie vaštuvai ir darinės, kad į vieną pusę arba į kitą pusę pastiprint. Tai už tai tas yra toksai laisvumas vaire, lyginant su vairo kolonėlė be stiprintuvo. Kai užgesinta mašina. Kai užgesinta mašina, toks atrodo, kad yra laisvumas, tasosi kažkaip tai minkštai sukiojasi, tai dėl to torsiono, kur čia yra. Kai užvedam, tai tas torsionas reiškia, jeigu biškį pasisuka, tai automatiškai iš kart vairą pasuka ir jis visada būna centre ir tada jau vairas nebūna guminis. Ir aišku, jeigu mes norim šalint vairų stiprintuvą, paliekant vairų kolonėlę su stiprintuvu, tai reikia šitą perdaryti ir taip paprastai sakant, suvirint šitą dalį su dantračiu, kad nebūtų to vaikščiojimo, nes dabar yra čia toksai, nu, ta prasme taip nepajausiu, čia nekliba, bet yra tiesiog per torsioną, jisai toksai guminis tas. Ir taip galima juos pasukiuoti minkštai, vieną į vieną pusę, kitą į kitą. Tai šalinant stiprintuvą, toli gražu nedėlus variantas, ten plaukia mašina paskui ir panašiai. Einam žiūrėti štoko ir eisim viską plauti. Vairo kolonėlės ypatumai, tyrinėjom toliau. Dalykus visokius čia. Užmačiau tokį įdomų dalyką. Čia, vat, kaip matom, tokie yra rantukai. Tie rantukai, kam jie yra skirti, jie yra šičia ir yra anam gale irgi. Nežinau, kaip ten puikiai matosi, nesimato turbūt, bet žodžiu. Jie reiškia yra vieni tie šičia, tie šitą vietą ir kiti tie šitą vietą. O čia eina vamsdeliai, kur kad suktų vairą, reiškia į vieną pusę arba į kitą pusę. Ir tie šitą vietą, kai yra rantukai, reiškia sukame vairą tiesiog iš jėgos į ten, tarkim, dešinę pusę. Reiškia, čia pasiduoda slėgis, stumia tą cilindrą į šoną, štokas eina į šoną. Ir čia yra tie rantukai. Tai reiškia, kai daina cilindras iki šičia, iki rantukų, jau tie rantukai išlenda ir skystis pro juos prasiskverbia į kitą pusę. Prasiskverbė į kitą pusę, kad reiškia stumtų tas pats skystis iš abiejų pusių arba grįžtų per šitą vamsdelį atgal. Nežinau tiksliai koks principas, bet smė, kad nestumtų štoko dar toliau. Nes kas būtų, jeigu stumtų toliau, tai arba čia viską sulaužytų ir išstumtų, iššautų tą štoką, arba tiesiog bereikalo vairos stiprintuvo siurblys dirbtų ir cyptų dirželis ir panašiai. Tai čia yra turbūt ir dėl to, kad tiesiog neperkraut siurblio. Ir dėl to, kad pačios kolonėlės nelaužytų, nesistengtų, jinai sukt toliau, kai jau nėra kur sukt. Tokia tų rantukų paskirtis šiam gyvenime. O toliau tai ką? Pasižiūrėjom čia tuos riebokšlius iš čia ir iš ten išsitraukim gan paprastai, už tai, kad tiesiog radau, su kuo aš jį juos išstumt. Tai vienas dalykas, tai va šita va tokia šaiba, nu tiesiog tinkamo diametro šaiba, kad čia tip top. Tilptų ir tada ten reiškia buvo šitas riebokštis su plasmase, tai principiai tą plasmasę atsirėmė, nes čia tik vos, jeigu bus
didesnis diametras, tai nelys šičia, o jeigu vos mažesnis, tai lys kiaurai šito. Ir principė čia va kitam gale, kur stovi šitas, lygiai toks pat irgi, kur lygiai tokie patys ribokščiai, tik tai čia yra kamštis. Tai irgi su tuo pačiu, va čia va tip top įsideda ir galėsim iškalt visą šitą reikalą. Tai šitus visus turime mes naujus, tiek tos plastikėlius, tiek ribokšliukus, tai čia faktas. Čia tik tai biškiai skiriasi iš vaizdo toks liejimas, bet manau, kad čia tiesiog identiškai yra abiejų pusių. Štangą užsakym. Na ir ką, išsiplovim patį korpusą kolonėlės, plausim kitas detalės ir po biškį keisim, manau, visus ten tuos ribokšlius, presuosim atgal ir panašiai. Taip pat dar vienas dalykas, tai ši čia, vat, kur ta įvarža reguliuojasi, tai va matosi užkernevimas yra toksai, vat, kur sriegis trijuose vietose. Tai gal reikės irgi vėl padaryti. Čia tiesiog toksai, kad pats neatsisuktų ir, nu, tiesiog garantas toksai, galima sakyti. Ir neatsimenu, ar čia, nebuvo sriegiklių, čia tik tai manžetukos. Ir dar reikės pažiūrėti, kaip ten reguliuojasi, tai keli yra video YouTube'ai, kaip perinkt šitą kolonėlę. Tai pusę pažiūrėjau, kaip išardyti, nes tiesiog aktualu buvo tas klausimas, o dabar kitą pusę pažiūrėsim, kaip surinkt, kaip įvaržą čia pastatyti, ar ten jie kažką stato, yra kažkoks būdas, ar jie ten tiesiog palieka taip, kaip buvo. Tai įvairių kolonėlę įstatėm, įvairių bokštį, ten yra viskas zeba. Ir tada kitam gale, tas kur čia kamštukas yra, lygiai toks pat ribokštis, lygiai taip pat susideda, reiškia į šitą galą, kur laukas, dedasi šitas pirmiau, čia va kur laukas, įsistumė, ir tada ribokšliukas, ribokšliukas irgi plastikas į plastiką, reiškia nugaro šitaip, nes reiškia čia skystis visas eina, čia visas lėgis, čia kur spiruoklį, toj pusėj, reiškia, gauna slėgį ir dar labiau užspaudžia prieš toko ir, žodžiu, sandarina tiesiog. Jeigu uždėtumėm atvirkščiai, tai tada čia per čia slėgis gali lengvai praeiti ir tiesiog atidaryti riebokšlį ir tiesiog varys skysti kiaurai. Įsipresuoja šitas riebokšliukas ir viskas čia bus done. Čia irgi susiradom tokio diametro, nu čia tokį vamzduką, kuris tokio diametro, kad aplinkui į ribokštį tinka tiesiog. Ir ten įstatėm ir įkalim. Biškiai toksai gal ne pats fainiausias įrankis. Čia būtų geriausia, kad sijonėlis dar būtų toks kaip čia diametras vidaus, kad nereiktų labai ten taikyti, bet žodžiu. Nes jeigu kreivai pataikius, ten pakalsi sugadins ribokštį. Tai tiesiog biškiai reikėjo pažaisti. Bet šitas, tai čia viskas vietoje atvira matosi, tai bus easy. Viena detalė, dėl kurios abejoju, ar dėt naują ir greičiausiai dėsim seną. Tai šitas realiai plasmasiukas, kuris čia dedasi. Čia reiškia, per jį slankioja štokas. Tiesiog šita vieta yra čia šiek tiek tokie skirtumėliai. Tepimo klausimų. Tai pirmiausia, tai matom čia tokį iksiuką padarytą ant seno originalaus, kuriame gali sėdėti tepalas ir tiesiog būt pasiruošęs tept visą šitą reikalą. Dar vienas dalykas, šitie kraščiukai yra užapalinti, čia net ir matosi, kur tamsiau, tai ten dirbęs paviršius, o čia kur šviesu, čia nedirbęs, tai reiškia, jie biškį užapalinti, kad ateinantis štokas su biškį tepalo galėtų tą tepalą įstumti į šitus griovelius. Reiškia, ir nu, šiaip, kad teptų savo, nenuvalytų viską. O šitas neturi reiksiuko, neturi vidui tepimo, sakykim, gal dėl to mažiausiai aš pergyvenčiau, bet čia yra neužapalinta, čia yra aštrus kampai, kurie ant štoko ateinant į tepalą visą nuvalų realiai ir gaunasi, kad šitas gauna žymiai mažiau tepimų. Dėsim šitą, jeigu jisai nėra sudilęs, o jisai nėra sudilęs, tiesiog paimam ir pamatuojam su slangmačiu. Čia yra 1,1 mm, naujasis turi 1,2 mm. Tai šitas turi daugiau mėsos, senasis šiek tiek padilės, kas yra turbūt logiška, bet vis tiek man atrodo, kad aš dėsiu originalų. Realiai, jeigu būtų daug padilės jisai, tai kas atsitinka, šitas sudyla ir pradeda remtis į šitą aliuminę dalį, tada aliuminė dalis pradeda iš to katrintis ir, aišku, turbūt greitai sudrūžė. Kas liečia šitas tefloninės tarpinės, tai irgi panašu, kad galėjau net neimti ir nerušinti, nes pats teflonas, ta prasme, tai su juo viskas yra gerai ir jisai niekaip negenda, galima sakyti.
Ten va tik tai esantis žiedelis guminis, tai jisai būna sukietėję ir tada teflonų nespaudžia į viršų ir jisai nesandarina taip puikiai. Bet pažiūrėjau, kad čia jisai kaip naujas tas žiedelis minkštutis, labai fainas. Tai tikrai aš nerizikuosiu dėti kažkokį tai aftermarketo, kuris ten tikrai yra šansų, kad paims ir sukėties po metų laiko ir tada pradės grybai darytis. Tai tiesiog sudedam tefloninius žiedelius naujus, gumeles paliekam senas. Ir 100 metų. Čia gyvenime nepajausi iš tikrųjų, ar čia sandarina puikiai ar nepuikiai. Na, aišku, jeigu labai stipriai sufeilintų, tai gali būti ten visoks, kad vaira suktų ten, kai nesukė. Jaučiu, kad originalas čia tikrai 3 gyvenimus pergyvena tuos kolonėlis. Šitie žiedeliai. Štokelis paruoštas, pakeisti žiedeliai, išplauta viskas. Riebokšlius irgi pakeitėm čia, kur dedasi. Ir į kolonėlę, į prasavom guolį, tą į kolonėlę dar, kurį iškulėm prieš tai. Va šitą vat, ir prieš tai išplovėm ir sutepėm paskui su tepalu, prigrūdom šviežiai naujai. 100 metų tas guoliukas čia gyvens. Sumetėm mums dėlius atgal. Korpusas realiai paruoštas, tai abu riebokšliai yra. Tai realiai štangą gaunam, sumetam ir viskas. Tai vairo kolonėlės skystis yra tik tai šitam tarpe ir šitam tarpe. O čia šitam visam gale yra tirštas tepalas, kurį suterliuojam. Taip pat ir nuo ši čia irgi viskas tirštas tepalas ir niekaip jie nesusisiekia su vairo kolonėlės skysčiu. Todėl čia vat net nėra jokio riebokšlio. Nes jo tiesiog nereikia. Prasipoliravom biškį tą štangelę. Tai, nu žodžiu, vis tiek čia likė nemažai labai tų tokių gilesnių. Gal leistų, gal neleistų, bet toksai labai ant ribos, ypač susukus vairą. Čia aišku tiesiai važiuojant, tai čia dar kaip ir pasivelni. Tai žodžiu, tikėkimės tiks tą štangelį mūsų nauja. Jeigu netiks, nu tai nežinau, tada reiks naudotą ieškoti kolonėlę, kurios nebūtų čia supuvę. Ir iš jos tiesiog išimt šitą. Čia dar galima matyti tokį įdomų dalyką. Tiesiog spindinti vieta, daugiausiai dirbanti, tai yra laisvas per vidurį vairas tiesiog tiesiai važiuojant. Tai kaip matom, nu tiesiog išdirbta tokia vieta. Nėra čia kažkas sudilę, išdilę ten klibančio, bet matosi, kad ir pačiam dugne liečia ir patį smaigaliuką čia irgi liečia. Nu, taip, panašu, kad jeigu daugiau padėtų šiek tiek, tada jau pradėtų klibėti. Ta įvarža, kuris su spirokliai yra, tai jinai tam, kad neklibėtų, kai padyla kažkas, bet kai padyla daugiau jau, tai ta įvarža tiesiog negali kompensuoti, nes atsiremia į smaigaliukus ir neleidžia labiau užspausto krumplio ir šonai, jeigu būna padilę, tai tada tiesiog šonus kliba, kurio nelabai išeina jau užtaisyti, reikia jau keist dalykus. Aišku, čia, kaip sakiau, šitas dar visas veikiantis dalykas buvo. Paėmėm kitą kolonėlę už 40 eurų. Ten praktiškai ne vienas pasiūlymas buvo, tai nėra jos čia tokios brangios. Bet aišku, jos visas apsišykė tokios visokios. Šito, ką paprašym, kad pažiūrėtų, kad nebūtų surūdėjęs, tai žodžiu, pažiūrėjo, ten viskas gerai. Mum jo tik tais reikia. Įsimsim štoką, sumesim į mano kolonkę. Šviežiai viską ten, kur perinkta yra. Tikėkimės, ten nėra baisiai svarbu, kad pasikeis, reiškia, tas dantratis vienas su kitu. Vis tiek čia tokios pačios kolonkės, tai gal neturėtų turėti esmės. Ta prasme, kad pasikeis štanga, bet nepasikeis šitas tripukas. Nes aš jau nelabai noriu vėl iš naujo plauti, valyti ir keistų gumelių perdėjinėti nuo vieno ant kito. Ledas! Ai, beje. Neatsimenu, ar sakiau, ar ne, bet nauja štanga buvo netokia. Greičiausiai 3.6, nors rašo 5.6. Principe, čia nebuvo skylės kiaurai, kur turi būti susiekimas, kad kaipuotų viena pusė su kita. Tai čia 3.6 ir 4.10 dalykas. Ir kitas dalykas, tai čia storis tarp dantračio ir iš to, ko prašto, buvo kitoks. Tai esmė, kad netokiai kalankė ir net ne 5.6, arba šiaip braukotas dalykas. Na kągi, surinkime šią vairo kolonėlę. Taigi turim tiršto tepaliuko tose vietose, kur tirštas sėdi. Skysto ten, kur skystas būna. Galim pradėti surinkinėti. Įsimetam šitą štangutę. Šiek tiek suvilgum ATF-u. Taip, taip, labai gerai. Šiek tiek ten galim pradžią irgi. Na ir grūdam. Čia matau, kad iškai šitą sutepti reikia, nes čia noriu tas manžetas slysti. Gerai, čia atsukam taip, kaip reikia, kad antratukas čia būtų toj vietoj. Na ir dabar
Turbūt vienas sudėtingiausių misijų, kokią aš bandysiu padaryti, tai pataikyti šitą dalyką taip, kaip jis buvo prieš tai. Nes reiškia, kaip aš jį pataikysiu, tai priklausys, kaip vairas atsistos ir iš dalies, ar man reikės daryti iš naujo suvedimą. Aišku, suvedimą, kad daryti mažiausia problema, didesnė problema, kad reikės statyti vairą tiesiai iš naujo pagal kolonėlę, tai aš pasižymėjau ant šito štoko, kaip buvo prieš tai. Bet man dabar reikia šito pagalbą, čia pasižiūrėti, kaip šitas buvo ir ta ir ana, ar vairo kolonėlė tiesiai. Sunku čia paaiškinti, bet tiesiog bandysim pastatyti taip, kaip buvo prieš tai. Kad mažiau būtų man vargo čia dėlioti viską vėl. Supilam šitus dalykus, čia kur irgi ATF'as bus. Ai, prieš tai iš tikrųjų dar reikia riebiu tepalu sutepti šitus dalykus. Šitą štangetę irgi sutepti. Nu gerai, ištraukiam. Pamiršau Lukas drantatuką sutepti šitą. Grūdam vėl. Tai šitą irgi galim sutepti sraigutę. Šiek tiek čia ATF'ų. Šito galim nedėti dar kol kas, manau. Nes čia vis tiek taikysim dar pusę vakarų. Dedam belikaip ir žiūrim, ką turim. Reikia prisiminti pradžiai, kaip čia turi būt. Kur čia kas turi žiūrėt. Ai, nors pala, aš gal galiu susipaprastinti savo uždavinį. Aš tiesiog aš kadangi čia pasižymėjom plasmasiku, tą vietą, kur dedasi kryžmį, tai aš galiu pagal plasmasiuką pastatyti vairo kryžmę, o vairo kolonėlę pastatyti pagal plasmasiuką. Nu, reiškia, kad į abi pusės plasmasiukas tiek pat susisuktų, ir tada reiškia, kai mes uždėsim tą kryžmę, irgi bus lygiai tas pats. Ai, dar prieš tai, man atrodo, geriausia būtų užsidėti šitą, kad štoką sustabdyti nuo judėjimo, nes štokas vis tiek turi atsiremti, susisukti vieną ir kitą pusę, kad jis atsiremtų. Reikia uždėti tą, kuris riboja atsiremimą. Tai šitas salnykėlis. Biškį šito tepaliuko nedaug. Tada čia dar turi kur įsistatytas ribokšlis. Ten reikėtų sutept biškį, kad tas mandžetukas iššoktų į vietą. O, gerai. Tai turim prie vieną. Biškutį įpilam. Tepaliuko naglai. Apeinam šitaip šiprandį. Čia tai galim beveik tiršto biškytą paliuko įvaryti. Ai, nors bendrai paskui galima bus įvaryti. Opa. Šauniai. Geriausia, kai taip smagiai įkrenta. Taip, dabar reik šitą nenaudį lydį džiudelį, kurį turbūt nebus čia taip jau baisiai sunku įdėti. Nu, ledas. Pratesiam kolonėlės pastatymų manevrus. Kur čia ta buvo vieta, kur jisai nusitaikyti turi? Berods, kad šita rodiklėlė su šitu bobiku. Jeigu aš gerai pamenu, tai pabandom šitaip. Ir pažiūrėt, ar čia kažkas panašaus yra susisukimas ar ne. Tai dabar reikia kažkaip išsimatuot. Turbūt užtektų tiesiog čia pamatuot atstumus. Nes jie turėtų vienodai turbūt išlindę būti. Nes kitaip dabar nesugalvoju, kaip čia tiksliai pamatuoti. Nu, kažkas panašaus. Čia ir taip pasimataus, galim šitą plasmasę pastatyti, bet dabar pagalvojau, yra čia laisvumo, nes neįdėtas dar tas laisvumo naikintojas, tai iš tikrųjų tai biškį ne ta seka, manau, darau. Nu, kitaip sakant, viską čia galima surinkti, nes aš galvoju, iš pradžių šitą ištraukti štoką ir pasukti ir kitaip įdėti ten ir taip toliau, bet neapsimoka. Tai tiesiog surenkam viską čia ir tada jau su šitu žaisim ir pastatysim viską. Tai pirmiausia dabar ką? Ai, dar bramba vienas dalykas, taigi reikia
šitą sutept ir šitą štoką, kitaip sakant, sutept dar ir iš šitos pusės, iš abiejų pusių. Tai galim tuo ir užsiimti dabar, manau. Patirli, tirli, mirli padarom. Čia gal netgi reiktų prigrūst tepalo, kad čia normaliai jau būtų. Gailiuos čia supranti. Tai manau galima ir šitą šaut ir šičia tepaliukų šaut. Supranti viską tvarkingai. Čia punkšt. Įsėdo viską. Jokių čia plaktukų nereikia. Kai viskas gerai sutepta. Toliau. Spyruoklikyje. Tada manžetukas eina. Miškį galim suvilgyti lengvai, aišku, čia jis visi vilgys ir taip. Ir šitas įvaržos dalykas. Och, tu rūpų matilnai. Nesisuka kolonkį. Čia reiškia per daug priveržim turbūt. Dabar reiškia, jeigu šitą veržę mes daugiau, tai tada jisai atsirėmė į tą įvaržą kolonėlės ir gaunasi, kad kietai priveržė. Ir tas spyruoklį, kuris skirta reguliuoti, kad pastoviai būtų kažkoks tvarkingas spaudimas, jinai neveikia ir, žodžiu, gaunasi užspaudžio kolonkę, negeri dalykai, žodžiu, darus. Tai niekas, kiek žiūrėjau YouTube'ės video, nieko panašaus nesakė apie šitą dalyką, apie reguliavimą ir panašiai. Tai aš už tai sakau, nes matau, kaip yra. Pirmiausia, mes sureguliuosim minimalų judėjimą su šitu dideliu varščiuku. Šitą dabar centrinį atsukam, tą spyruoklinį įvaržą, kad nebūtų jos. Ir dabar, pirmiausia, reikia sureguliuoti be įvaržos laisvumą. Užsiveržį, dabar biškį atleidžiam šitą, kad 9 laipsnių, manau. Žodžiu, tai pastudijavom čia šitą įvaržą. Ir jo, čia biškį taip įdomiau, reguliuojasi ne visiškai 100% pagal logiką, kitaip sakant, reikia turėti biškį experience'ų. Tai pažaidėm, atrodo dabar viskas ok. Principe, tai šitą išorinę veržlę priveržėm tol, kol įsiveržė ir čia neklibėjo štokas. Tada atleidom maždaug 90 ar 108 laipsnių, kažkur tai panašiai tiek. Ir tada šitą centrinę veržlę su spyruoklė, kuri reiškia įvaržą spyruoklinę, tą padaro, kad net nedardėtų. Veržim tol, kol vėlgi dings laisvumas, bet ne šitas laisvumas, nes nu čia vis tiek spyruoklė, ta įvarža yra, tai per tą spyruoklę nugalėti galima. Tai principe prieš šitą dar centrinį įsukant, biškį taip pastuksieni, jisai atsipalaiduoja ten, nes šitą mes atleidom ten, kaip sakiau, 90 arba 108 laipsnių kažkur. Tai atsipalaiduoja, šitas pradeda vėl klibėti. Įklibiname į viską, tada centrinį jau šitą sukam. Sukam tol, kol nustoja klibėti, bet klibėti principiai išilginis tas klibėjimas, nes geriausiai jaučiasi išilginis. Tai sukam, kol tinkstai tas išilginis toksai tik. Ir tada dar plus 108 laipsnių padarom. Tai kol kas toksai atrodo viskas ok, man veikia, ne per daug įveržė ir įveržė pakankamai viską. Tai žiūrėsim kaip mašinoje, blogiausiu atveju reikės dar daugiau centrinį šitą įveržti, bet greičiausiai bus ok. Tai va, turim dalyką, tikiuosi viskas čia puikiai veiks. Ką, dabar liko centrą susimatuot. Tai išsimatuojam čia, kad būtų išlindę vienodai, tiksliai, idealiai. Ir tada dėsim šitą plasmasiuką, kad jisai sutaptų tą vat mietkutį su šituva. Tiesiog taip pukštų užmausim. Ir tada aš čia turiu pasižymėjęs ant šito plasmasiuko, kaip mano vairo kryžmė užsimauna ties kuria vieta. Tai taip užmausim ir turėtų būti viskas idealiai, jeigu pataikysiu. Aišku, čia dantuko tikslumų reikia pataikyti. Nežinau, kaip man pavyks. Bus labai arti. Jeigu bus biškį prašauta, tai vis tiek bus netoli. Ir bet kokiu atveju po tokių darbų suvedimą geriau pasidaryti, nors ir
Vairo traukis nesujudėjo, bet pati kolonėlė, čia dar tie varžtai irgi kažkiek pasislankius, ten nu, kažkiek tai vis tiek pajuda, kai keiti dalykus čia, keitėm štangą, viską čia keitėm. Tai suvedimą reiks pasidaryti, bet aišku, užteks tik tai priekį ratų suvedimą turbūt padaryti, o galas ten viskas ir taip toliau turėtų būti kaip ir buvo ir nieks nepabėgė. Tai ok, išsimatuojam šitus išlindimus štokelių, užmesim plasmasę ir krausim į mašiną. Tai pasivažinėjom čia kelis, supranti, reisiukus, pasivažinėjimus. Ir su vairo kolonkė viskas ok. Jokių garsų, jokių laisvumų važiuojant ten tiesiai keliu ir panašiai. Tai jo, galiu sakyti, kad aš vairo kolonėlių restauratorius baisiausias. Ne, šiaip aišku, neužsiimsiu tikrai čia kolonėlių restauruot. Bet savo gal ir persirinkčiau dar kartą.